Aš amerikonas. Amerikonas. Kuris gavo tą tokią? Mes ir... Šitą? O jo, jo, čia yra, yra, yra iš Arizonos indėnų. Arba duok minukų. Taip. O čia būna dvi lazdelės. Dvi lazdelės. Ne, tiesiog. Ne, buvo dovana. Ai, dovana. Vokiesaitė padovano. Mama, žinai, kad rūkai? Vokiesaitė. Tam viena dovana. Dekanė. Žinau. Iš Čikagos? Nu, taip. Visi mes iš Čikagos dabar. Visi. Čikagas senas lietuvių centras nuo 120 metų jau. Jo. Yeah. Mes šiek tiek ir gyvenom. Įdomi istorija Čikagos. Bangose eina viena kita lietuvių karta. Aš ne iš Čikagos. O iš kur? Baltimorės. Baltimorės. Užaugo tenai. Aha. Labas, Vyti. Kodėl tu savo gavaros neatsigažinti? Tik sveikinu. Cigaretės, ne, ne, cigarečių nerūkau, tik cigarus. Pakankamai nuo tik cigarus? Ne, aš mečiau cigaretės jau seniai. Cigarus ir marihuana tik tai. A, lasda nebandė, ne? Ne, niekada. Irgi padeda. Aš žinau, kad padeda, bet, bet protą keptus kiaušinis paverčia. Ne, aš tik tai žuolė, nieko kito. Ne, mes jokiamės, kadangi Lietuvoje kai važiuoja, yra LSD visur parašyta. O jo? Ja, žinot, dėl ko... Kad čia irgi ir LSD, Lakeshore Drive. Jo, LSD. Čia vadinasi Lietuvos sodininkų draugija. That's a good one. That's a good one. The same. Labai ludaina. Lucy in the Sky with Diamonds. O man tas patinka. Ir Lakeshore Drive, tu pagrindinė gatvė. LSD, jo. Lakeshore Drive, LSD.